praktikoje susidurėm su kuo, su generalizuoto nerimo problema, daleiskim, žmogus, kuris jaučia nerimą. Ir aš savo praktikoje naudoju, skirtingai nuo kognityvinio elgesio terapijos, tų gydymo metodų, kur nerimo eksponavimas, kur skatina lysti į tas situacijas, kur dar daugiau to nerimo gali sukilti, aš praktikuoju tai, kad eksponuoti ramybę. Nes jis jau nerimo, prie nerimo ir taip įpratęs. Jisai nežino, kas yra ramybė. Jis nuo pat vaikystės nebuvo niekada ramus. Jis gyveno tokiam sąlygom, kur buvo pastovus stresas ir buvo pagrindas jam, realus pagrindas nerimauti. Ir būtent psichoterapijos seansų metu dažnai sutelkiam dėmesį tai, kad jis bent seanso metu pajaustų ir suvoktų, kas tai yra ramybė. Ir kad palaipsniui prie jos pratintųsi ir karts nuo karto galėtų jisai būti tokio būsino. Aišku, visą laiką ramybėje žmogus negali būti. Ramybė irgi turi būti adekvati. O jinai gali būti vertintina kaip adekvati, jeigu nėra kažkokių tokių poreikių, kurie sukelia kitus jausmus, kurie, kaip sakant, kažkokių kitokių iššūkių. Ar tai pavojus, ar tai kažkokia netektis, ar tiesiog kažkas veržiasi į tavo teritoriją, kur tu turi gintis. Tai kaip yra kalbama apie tuos natūralius jausmus, kur baimė, pyktis, liūdesys, o nerimas tai yra ta pati baimė, tik tai jinai visiškai nesusijusi su realia situacija. Jeigu mes bijom, tai bijom kažko, kas šiuo metu yra. O nerimaujam, tai dėl to, kad kažkas galėtų būti. Kažkas gali įvykti. Ir tai yra išmoktas tas toks, kaip čia pasakius, taip vadinami reketo jausmai, pakaitiniai jausmai, kuriuos vaikystėje mes išmokom rodyti ir kurie buvo priimtini tėvams. Ir tuo pagrindu, į tuos jausmus jie reaguodavo. Jeigu man atrodė, būnant vaikui, kad mane kažkas ten neteisingai elgėsi mano atžvilgiu ir aš rodau pyktį ir tas už tą pyktį buvo įbaudžiamas, tai tu stengiesi paskui jau jo neberodyti, nes tai yra pavojinga. Tai lygiai tas pačias išgyvenimo strategijas tu naudoji ir suaugusiam amžiui. Tai štai tas psichoterapija ir yra orientuota į tai, kad žmogus pagaliau susigražintų tą savo emocinį intelektą, kad jis pradėtų suvokti, kokius jūs jausmus išgyvena, kokiose situacijose ir leis savo. Nes iš tikrųjų dažnai ir mes specialistai pradėm šnekėti apie jausmų reguliavimą. Tai aš kitą kartą pasakau, kad mes savo pacientų jausmų reguliuoti jau nebeturėtume mokinti, nes jie jau reguliuoja per tas priklausomybės. Jie gali mus pamokinti, kaip jausmus reguliuoti. Mes turim jam padėti susigražinti tą emocinį intelektą, kuris yra įgimtas. Nes prastai, kada žmogus užslopina tuos savo jausmus, suvokimą tų jausmų, ir pradeda labai puoselėti tą kognityvinį intelektą. Dėl to dažnai žmonės, kurie turi pakankamai tokių rimtų psichologinių ar psichiatrinių problemų, jie paprastai yra protingi labai. Jų kognityvinis intelektas IQ yra labai aukštas. Kodėl? Todėl, kad jiem reikėjo suprast, sustrateguoti, kaip jie gali išgyventi. Nes jausmų pagrindu jie jau nebegalėjo naudotis. Ta, ką sako jausmai, ir siekti patenkintos poreikius. Ar tai saugumo poreikius. Tiesą pasakius, viskas yra nukreipta į saugumą. Nes žmogus, jeigu jisai jaučiasi saugus, jisai yra ramus, jis nenaudoja energijos, jisai jausdamasi saugus gali palsėti, atstatyti savo darbingumą ir gyventi įdomiai ir kūrybiškai.